Labas vakaras, šiandien pradedame naują mėnesį, prasideda gegužė ir sveikinu su paskutiniu pavasario mėnesiu. Pas mus jisai šiek tiek vėsokas, na, bet tikiuosi sulauksime greitai šilumos. Taigi šiandien mūsų eilinė prezentacija, steiginės transporto technologijos. Ir šiandien norėčiau labiau akcentuoti platesnį matymą į mūsų technologijas. Tai nėra vien transportas, tai yra ir žali miestai, ir keliai be kamščių ir avarijų. Ir dar visko yra daug daugiau, tačiau šiandien mūsų prezentacija apsiriboja būtent transporto technologijos pristatymu. Visiems, kurie domisi, kurie girdi pirmą kartą, tai yra būtent jiems skirta prezentacija ir aš matau, sveikinuosi su visais, kurie šiandien jau čia prisijungėte. Matau, kad mes turime ir pažįstamų veidų, ir dar naujų, nematytų. Taigi, sveiki visi. Tikrai nepasigailėsite, tikiuosi, kad prisijungėte šiandien prie mūsų, nes tai iš tikrųjų yra unikali informacija. Informacija, kuri nėra taip jau labai plačiai skelbiama įprastose mūsų žiniasklaidos priemonėse arba, sakykime, kažkokiose specializuotose leidiniuose, ypač Lietuvoje. Taigi tai yra iš tikrųjų svarbu išgirsti ir galbūt iš to turėti ir asmeninės naudos ir to pačiu pakeisti savo gyvenimą, prisijungiant prie labai sąmoningos, labai naujos bendruomenės pasaulyje, kurie stato tiesiog savo ir savo vaikų ateitį. Ką aš norėčiau pradėti nuo mūsų ateities vizijos, kaip mes įsivaizduojame savo ateities pasaulį, kokie miestai, kokia aplinka. Tiesiog čia dalinuosi interneto platybėse rastais paveikslėliais, kaip mes įsivaizduojame, kur mes galime gyventi. Ar tai aplinka, kuri labai tokia, sakyčiau, labai technologiška, ar tai žalia aplinka, ar tai galėtų būti iš principo suderinama viename. Taigi mūsų įsivaizdavimai gali būti labai skirtingi, tačiau šiandien būtent ir norėčiau pristatyti tokį bendrą paveikslą ir ne tik, kad tai yra ateities vizija, o būtent jau realus paveikslas šiuo metu jau yra pas mus, kaip sakant, šalia mūsų egzistuojantis realybėje ir tai sujungti į vieną visumą. Pirmiausia, aš prisistatau, aš esu Jolanta Bartkaitinė, daugelį metų dirbusi Lietuvos transporto informacijos projektų vadybos srityje, todėl šita tema, transporto tema man yra artima ir svarbi. Na ir štai nuo 2016 metais aš sužinojau apie styginio transporto projektą. Ir nuo to laiko esu aktyvi šito projekto dalyvė ir rėmėja ir tuo pačiu populiarintoje ateities transporto, kuris jau šiandien yra važiuojantis, sukurtas ir plėtojamas jau ir toliau. Trumpai apie prezentaciją pristatau naujos kartos transporto sistemą, styginį transportą, jo privalumus, galimybės, pasiekimus, perspektyvas. Mano tikslas yra tiesiog perduoti informaciją, ką jūs su ją darysite, kaip jūs ją pasinaudosite, kiekvieno iš jūsų yra asmeninis reikalas ir jeigu jūs sudomins šitą temą, jūs galite pasitikslinti kažkokius klausimus pas tuos žmonės, kurie jūs pakvietė, arba pasidomėti patiems šaltinius, aš taip pat jums nurodysiu. Trukmė šios prezentacijos apie 50 minučių, aš sakau apie, nes kartais ir neišsitenku į šitą laiką. Ir svarbiausia, kuo tai gali būti naudinga jums kiekvienam asmeniškai, kuris šiandien klausote. Pirmiausia, tai yra galimybė tapti pasaulinių ekologiškų pokyčių dalimi. Tai yra didžiulė bendruomenė žmonių šiuo metu, kuriems tai rūpi, kuriems tai svarbu ir kurie kuria šią ateitį. Antras dalykas, prisidėję prie šio projekto, jūs kiekvienas asmeniškai galėsite pakelti savo ir savo vaikų gerovės lygį. Na ir aišku, kiekvienas turime svajonių, taigi einant šią linkme, pagavus šį srautą,
prisijungus prie šio projekto, galima įgyvendinti savo svajonės ir be abejonės užtikrinti savo saugią ateitį. Jeigu bus jūsų, pas jūsų klausimų, mielai rašykite į čia esantį čatą ir pabaigoje aš juos atsakysiu. Tiesiog prezentacijos metu aš galbūt ir negalėsiu taip greitai reaguoti, tačiau pabaigoje mielai prašome. Trumpai dar norėčiau grįžti į istoriją. Čia matote tokį įdomų paveikslą, tai yra dailininkas, kuris prieš 100 metų jį nupiešė ir jis taip įsivaizdavo ateities transportą. Matote, tai viršui važinėjantis tokie įdomus traukinukai. Ir jisai prognozavo, kad toks transportas važinės pasaulyje po 200 metų. Na, jisai buvo teisus, kad toks transportas važinės, tačiau apsiriko visų 100 metų. Jau dabar toks transportas yra, važinėja ir pati jį esu išbandžiusi. Ir jo kaip vizija, kodėl jis tai matė, tai jisai matė ir tokį paveikslą. Matė chaosą gatvėse, susidūrimus ir manau, kad mes jau galime sulyginti ir kad toks chaosas pas mus šiandien gatvėse irgi taip pat yra. Tai, žodžiu, visais laikais žmonės svajojo, kad mes galėtume keliauti, judėti saugiai, patogiai ir šiandien mes kaip tik apie tai ir kalbėsime. Mano pačios asmeninė vizija ir pačios noras, atsiprašau, gyventi švarioje planetoje, saugiai judėti, turėti naują erdvę gyventi ir be abejonės turėti finansinę laisvę. Ir visi šitie dalykai, jie yra gyvendina ir visiškai realūs yra, tačiau jų pagrindas yra gamtos ir žmogaus harmonija. Mes niekur negalėsime judėti, kvėpuoti netgi oru švariu ar ne, arba būti finansiškai laisvi, jeigu mes griausime šią harmoniją. Nes gamta, jinai turi savo tikslus ir ne visada jie sutampa su žmonių tikslais. Todėl, kurdami naujas technologijas, kurios leidžia užtikrinti ir sukuria šią gamtos ir žmogaus harmoniją ir šio pagrindu mes galime toliau statyti kitus savo tikslus, tai ir yra būtent šita informacija, kurią aš jumis ir pasidalinsiu. Šiuo metu daugiau kaip 500 tūkstančių žmonių iš daugiau kaip 200 pasaulio šalių palaiko šią inovacinio styginio transporto technologiją ir visą šitą projektą. Norėčiau pasakyti, kad naujos, aš manau, nieko galvoju ir nepasakysiu, kad naujos technologijos visada sunkiai skinasi kelią į mūsų pasaulį. Jeigu kas domėjotės, tai manau, žinote, kaip sunkiai prasiskinė kelią ir tiek televizija, tiek radijas, tiek telefonija arba galų galia pats transportas kažkada tas mūsų ratuotas ir su varikliu taip pat sunkiai buvo priimtas žmonių. O šiandien mes esame toje pasaulio žmonijos evoliucijos vietoje, kai mums jau iš tikrųjų reikia labai rimtų pokyčių. Ir štai vat, tiek daug žmonių suprato šitą poreikį ir jie paremė šitą projektą. Ir šitas projektas reikalingas mums žmonėms. Jis nereikalingas, pasirodo, jis nereikalingas kažkokiems, tai galbūt aukštiems valdžios pareigūnams, korporacijoms, oligarchams ir panašiai. Jis reikalingas žmonėms. Ir būtent šių žmonių, parėmusių šį projektą žmonių dėka, mes šiandien ir turime iš tikrųjų inovacinį rimtą technologijų projektą. Mes kūrėme tai, ko dar nebuvo rinkoje. Ir visos analogijos arba lyginimai su dabar egzistuojančiu transportu to, kas, ką šiandien pristatau, iš tikrųjų neturi jokio pagrindo. Gali būti tam tikrų panašumų, tačiau jie yra tik tai labai labai iš toli, kaip sakant, matomi ir iš arčiau pažiūrėjus jų net nebelieka. Taigi šiandien pristatau iš tikrųjų labai rimtą projektą, to, ko dar nebuvo pasaulyje. Ir tiesiog linkiu jums tai įvertinti ir tiesiog
suprasti, kas tai yra. Štai noriu iš karto pasidžiaugti, kad jau teko važiuoti ir ne vieną kartą šio transportu. Tai iš tikrųjų unikalus yra pojūtis, tie potyriai, kurie su jauti, kai tu judi visiškai naujos kartos transportu. Ir išbandyti teko ir ne vieną, ir keletą įvairiausių, tiesiog keletą skirtingų transporto priemonių, ir tokių žmonių kaip aš jau yra tikrai labai daug. Ir jeigu tai yra įdomu, manau, kad kiekvienas galime atrasti ir tai išbandyti patys. Pati stengiuosi dalyvauti visose įmanomose parodose, pristatymuose, renginiuose, kur galima buvo tiesiog pačiupinėti tą transportą, nes tai iš tikrųjų, kaip kiti sako, oi, tai yra kažkas tai kaip iš kosmoso srities. Ir štai mano pats pirmasis bilietas, 18 metai, pirmi mūsų važiavimai. Šitą bilietą dabar jau saugosiu, nes ant jo pasirašė ir pats šio transporto, šios technologijos kūrėjas Anatolijus Junickis. Na, taigi, mes jau truputėlį, ne tai, kad kažkur ateityje, mes jau sukūrėme ir praeitį. Mes jau turime savo istoriją, savo praeitį, ir mums jau visiškai nebedaug liko iki tiesiog pasaulinės sėkmės. Ir dabar čia aš kreipiuosi į tuos, kurie pas mus šiandien pirmą kartą. Kodėl jums verta šiandien pasėdėti kantriai, paklausyti, ir tai yra 10 priežasčių, kodėl verta pasitikėti šio styginio transporto projektu. Labai trumpai prasibėgsiu per šias priežastis, tačiau jos yra fundamentalios, jos yra esminės ir visa prezentacija būtent ant jų yra pastatyta. Pirmiausia, šiandien mes esame komercinių užsakymų pradžioje, startuojame su komerciniais užsakymais. Tai yra svarbu suvokiant, kad šitas projektas prasidėjęs visiškai neseniai ir dar visiškai neseniai jisai buvęs rizikingas ir, galima sakyti, toks, nu, startuolis, ar ne? O šiandien mes jau kalbame apie pirmosius užsakymus. Taigi mes perimam į verslo projekto statusą. Projektas buvo labai greitai realizuotas, tai yra sukurta visiškai nauja transporto šaka vos per kokius 6-7 metus. 14-21 metai, tai yra tikrai išskirtinis atvejis pasaulio net transporto istorijoje. Ir jeigu mes palyginsime, kaip kuriamos transporto priemonės ir kiek tai trunka laiko, tai čia tikrai yra kažkas tokio iš kosmoso srities. Pirmiausia, aišku, buvo sudėtinga paskelbti pasaulį apie naują technologiją, nes buvo daug pasipriešinimo, daug negatyvo, o šiandien mes turime daug teigiamų publikacijų, netgi žiniasklaidos priemonės jau rikuojasi į eilę tam, kad jau parašytų. Anksčiau teko kovoti už teigiamas publikacijas, šiandien jau jos pačios tiesiog gimsta. Išskirtinumas mūsų projektui tas, kad pastarosius 2 metus mes dirbome standartiniu režimu. Be abejonės visi žinome, kas vyko pastaraisiais metais ir kaip tai paveikė ekonomiką, kaip tai paveikė verslą, projektus, kompanijas, kiek daug teko susidurti kompanijams su sunkumais. Ir tiesiog kartais netgi žlugdavo ištisos verslas rytis, o mūsų atveju veikla nesustojo. Tai taip pat vienas iš tokių ženklų ir rodiklių, kad, na, kaip sakant, mums yra žalia šviesa, nes mūsų projektas yra ateities ir mums svarbus visiems. Jau turime daug aukšto lygio delegacijų vizitų, tai yra per keletą pastarųjų metų jau neskaičiuojame tos vizitus ne dešimtimis, o jau virš šimto. Ir šitie delegacijų, įvairiausių šalių delegacijų vizitai, tai yra ir aukšto lygio politikai, galbūt ir politikai, ir valdžios atstovai, įvairiausių korporacijų atstovai. Jie atvažiuoja susipažinti į mūsų technologijų parkus ir jų vizitų kaip išdava, kaip rezultatas atsiranda adresiniai projektai, atsiranda komerciniai projektai. Visi, kurie pamato
taip sakant, išbando šitą transportą, suvokia, kad tai yra iš tikrųjų išsigelbėjimas daugeliu atveju, nes šiandien dienai, mes jau po to vėliau kalbėsime, kad transportui iš tikrųjų reikia pokyčių labai labai rimtų. Prieš išeidami į pasaulio rinką daugelis kompanijų keičia prekės ženklą, tai yra prisistato pasaulyje naujų prekės ženklų. Tai yra labai rimtas, sakyt, irgi rodiklis, kad kompanija labai rimtai nusiteikusi įeiti į pasaulio rinką. Tai mes taip pat keitėm šitą ženklą. Ką reiškia mes keitėm? Aš tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį, kad visi, kurie paėmė šitą projektą, mes visi tampam šios technologijos ir šios naujos korporacijos bendrasavininkais. Nors aš atstovauju kompaniją, kuri finansuoja šitą projektą, tačiau mes visi, kurie paremėme jį, mes tampame bendrasavininkais ir aš kalbu tiesiog jau mūsų visų vardu, nes kiekvienas iš mūsų indėlis yra labai svarbus tam, kad šita technologija išeitų į pasaulį. Sertifikavimo progresas yra jau labai aktyvus, transporto priemonės yra sertifikuojamos, kitaip mes negalėtume važiuoti ir išbandyti šių transporto priemonių. Ir šitas procesas jau tikrai vyksta labai aktyviai. Pati įmonė, kompanija, kuri kuria šią technologiją, ji apie savo planus yra paskelbusi jau 14 metais. Šių planų prisilaiko, be abejo, nes jie šiek tiek būna koreguojami, tačiau jie yra paskelbti ir pagrįsti. Ir viskas šiandien vyksta pagal planą, planai kartais net yra viršėmi. Ir pati kompanija, kurinti šią technologiją, yra prisima atsakomybę ir atsiskaito už savo visus veiksmus. Tai yra visos lėšos, kuriomis yra paremtas projektas, jos yra naudojamos būtent technologijos kūrimui ir visą šitą atskaitomybę mes taip pat galime matyti kompanijos tinklapyje. Na ir aišku, viskas, ant ko laikosi šitas projektas, tai yra visa technologija, jos kūrimas, be abejonės, tai yra didelis gamybinis ir intelektinis potencialas, nes be jo, aišku, mes nieko čia negalėtume ir padaryti. Ir štai tiesiog vizuali tokia informacija. 2014 metai, kai buvo pradėtas jau konkrečiai realizuoti šitas projektas, jisai tuo metu buvo startuolis, aš jau minėjau, rizikingas projektas ir kas tuo metu patikėjo, iš tikrųjų patikėjo jo ateitimi. O štai pastarėjai metai mes jau perinam į verslo projekto statusą ir kas suvokia, kas yra inovacinis rizikingas startuolis ir kas yra jo perėjimas į verslo projektą, aš manau, įvertinsite tai, kad šiandien dar yra galimybė prisidėti prie šio projekto, bet jau ypatingomis sąlygomis, kadangi rizikos yra mažai, o sąlygos vis dar yra iš tikrųjų geros. Taigi Anatolijus Junickis patvirtina visiškai šviežia jo kalba, va čia kaip tik prieš naujosius metus, jisai paminėjo, kad pasidžiaugė, kad 21-22 metai yra proveržio metai šiame projekte. Jau praėjusių metų pabaigoje yra pasirašytos 4 projektų sutartys ir šiuo metu jau vyksta iki projektinės studijos ir gauti pirmieji finansavimas, pirmasis finansavimas būtent, kuris ir leidžia pradėti pirmuosius darbus. Taigi technologija yra sukurta ir jau vyksta jos realizavimas. Norėčiau pradėti nuo šiuo metu ypatingos vietos, tai yra Jungtinių Arabų Emyratų, kur mūsų styginio transporto infrastruktūros technologija buvo sertifikuota praėjusių metų pabaigoje. Ką duoda sertifikavimas? Sertifikavimas supaprastina sprendimų dėl bendradarbiavimo prieimimą būsimiems klientams visame pasaulyje. Manau, kad visi suvokiame, jog sukurta technologija, jinai dar nieko nereiškia, jeigu jinai neparengta
neparengta dėkti pasaulyje, neparengta dėkti ten, kur jos reikia. Ir sertifikavimas ir užtikrina, kad šitas barjeras slenkstis peržengtas ir jau mes tai galime siūlyti potencialiems savo užsakovams. Kodėl mes apskritai kalbame apie šias naujas transporto technologijas? Čia paminėsiu tik porą priežasčių, kurios yra pakankamai akivaizdžios, yra ne visos priežastys, tačiau yra labai svarbios tam, kad apskritai žmogus galėtų išgyventi pasaulyje. Pirmiausia, mūsų aplinka yra užteršta ir transportas yra dėja vienas iš didžiausių šios taršos priežasčių. Ir kita priežastis yra transporto sauga. Ji yra labai, labai apvirtinoje būklėje, nes per metus žūsta 1,5 milijono žmonių vien tik automobilių avarijose. O jau 15-20 milijonų žmonių, jau mes jau apie juos net ir tylime, jie yra sužalojami ir lieka neįgaliais visam gyvenimui. Ir šitos priežastys, apie kurias mes ko gero net nesusimąstume, nes sėsdami į automobilį, galvojame, kad tai yra pakankamai saugi vieta, mums ne tik judėti, kiti net gyvena tame automobilyje, ar ne. Tai yra iš tikrųjų įprasta mums vieta ir dvi, tačiau kiek jinai nusineša gyvybių, tai yra iš tikrųjų statistikos tokie pakankamai šiurpus skaičiai. Ir štai dar šiek tiek norėčiau parodyti visą bendrą vaizdą, kaip buvo plėtojama šita idėja, kaip šitas projektas. Pati idėja gimė labai labai seniai, daugiau virš 40 metų. Ilgą laiką jinai buvo tik brėžinių ir bandymų tokiam pavidale. O štai jau 15-16 metai, kai prasidėjo realios statybos, reali gamybos ir reali gamyba. Tai atsirado technologijų parkai, organizuota gamyba, dalyvavimas parodose ir štai 21-22 metai komercinė statyba ir išėjimas į pasaulinę rinką. Va, štai norėčiau šiek tiek nušokti į kitą sritį. Taigi 6 metai, per kuriuos buvo sukurta šita technologija, realizuota šitas projektas, kaip jums atrodo, tai yra daug ar mažai? Jeigu norite, galite parašyti, bus labai smagu išgirsti jūsų nuomonę, jeigu tiesiog pagalvosite mintise. Taigi, kaip jums atrodo, daug ar mažai vaiko gyvenime, tai yra ko gero nemažas laiko tarpas, kol vaikas pradeda vaikščioti, kalbėti, pažinti pasaulį ir save, o štai transporto istorijoje 6 metai yra praktiškai nieko. Nes vien skirtingi kažkokios tai markės automobilio modeliai būna tobulinami arba kuriami, na, būna kad ir 10 metų ir daugiau. Taigi 6 metai transporto istorija yra praktiškai nieko. O čia per rekordiškai trumpą laiką buvo sukurtas visiškai naujas transportas, ekologiškas, saugus, patogus, tas transportas, kuris mus tebens į ateitį. Čia tiesiog keletas skaičiukų, aš nepistosiu, tačiau vat, automobilių, lėktuvų, traukinių gyvavimo istorija, tam tikri pokyčiai vykdavo per 100 metų, per kelis dešimtmečius. O štai valstybinio transporto atveju 2 metai prabėgo nuo bandymų iki pirmųjų keleivių važiavimo. Tai iš tikrųjų, sutikite, na, neįlinis atvejis yra. Ir pati styginio transporto sistema yra skirta miestams, tarp miestiniam susiekimui, keleiviams, krūviniams gabenti ir tai yra pasaulinis projektas, nes šita technologija ji apims visą pasaulį, ji pritaikoma yra absoliučiai visur, pritaikoma tiek įvairiausiose klimatinėse zonose, tiek geografinėse įvairiausiose zonose. Ir šiandien mes dar turime galimybę tapti šios pasaulyje analogų neturinčios technologijos bendraturčių, ką jau prieš tai minėjau. Mano tikslas yra tiesiog perteikti informaciją ir pasakyti, kad tokia galimybė yra šiandien dar suteikiama. Taigi, styginis transportas. Kaip matote, styginio transporto, čia yra realios transporto priemonės, jų yra labai įvairių, šiandien sukurta yra ir tiek keleiviams, tiek kroviniams gabenti,
skirtingos transporto priemonės, apie jas šiek tiek vėliau dar pakalbėsime. Ir vėl norėčiau grįžti į Jungtinių Arabų Emiratų technologijų parką, kur vėlgi atkreipiu dėmesį, 2018-2019 metais man buvo pradėta kurti nuo nulio technologijų parkas ir šiandien mes turime sukurtą ir transporto infrastruktūrą ir važinėjančias ten transporto priemonės, kurios yra sertifikuotos ir išbandytos, va kaip matote, čia tokių žmonių delegacijų grupių yra labai daug, čia kaip tik aš irgi įdėjau nuotrauką, kur aš pati dalyvavau ir visi jie kiekvieną dieną važiuoja šio transportu, jį išbando ir įvertina jo galimybės. Ir taip man šiek tiek peršokinėja skaidrės. Tokių delegacijų, kuriams yra pristatoma šita technologija, iš tikrųjų ten yra labai daug. Ir kaip tik neseniai ten baigėsi garsi paroda Expo 2020, kurioje mes taip pat dalyvavome, tačiau mūsų išskirtinis toks kaip ir akcentas buvo tai, kad mes turėjome gyvą ekspoziciją ir visi, kurie norėjo iš parodos, atvykdavo į mūsų technologijų parką, kuris yra visiškai netoli Dubajaus, kur vyko paroda, ir ten visą tai išmėgindavo. Na, sutikite, ne vienoje parodoje dar niekas negalėjo pasivažinėti realiomis transporto priemonėmis. Ir štai dabar dar toksai platesnio matymo. Toksai ypatesnį matymo tokia informacija. 2014 prasidėjęs projektas šiandien jau eina į finišo tiesiją ir šitas projekto įgyvendinimas buvo suskirstytas į 15 etapų. Kiekvieno etapo metu buvo įgyvendinti tam tikri darbai, tai buvo kažkas suprojektuota, pastatyta, pagaminta, po to sertifikuota, demonstruojama ir šiuo metu yra diegiama. Ir šiandien mes esame 14 etapo pabaigoje, mums liko vienas etapas ir tiesiog ir dar kartą akcentuoju, kad kol nesibaigs šitie 15 etapų, mes kiekvienas dar galime prisidėti prie šio projekto ypatingai geromis sąlygomis. Nes šitie 15 etapų, jie apima būtent to pirminio projekto įgyvendinimą, tai yra startuolio statusą turinčio projekto įgyvendinimą, kuris jau paraleliai pereina į verslo projektą. Ir tai yra sandūra, toks taškas, kur yra labai palankios sąlygos tiesiog prisijungti prie šio projekto ir tiesiog per tuo pasidžiaugti ateityje. Na ir, kaip ir minėjau, mūsų nesustabdė nei pandemija, nei dabartinė situacija pasaulyje. Mes dirbame įprastu standartiniu režimu ir siekiame toliau įgyvendiname savo tikslus. Ir kuriame didžiausią verslą per visą civilizacijos istoriją, tolygų tam, kad kartu sukūrė Stephensonas, Fordas ir Boeingas, tai yra tie garsų žmonės, kurie padovanojo pasaulį traukinių transportą, geležinkelių transportą, automobilių, lėktuvų transportą, oro transportą, kitaip tariant. Ir visa tai mes dabar lyginame su styginiu transportu ir drąsiai galime teikti, kad jau savotiškai netgi atstojame visas transporto priemonės. Ir ateityje planuojama, kad mūsų transportas užims apie 50% pasaulio transporto rinkos. Taigi, styginio transporto privalumai, dabar vat, būtent apie juos šiek tiek papasakosiu. Kaip minėjau, tai yra neturintis analogų projektas, tai yra visiškai unikalus produktas, kuris užtikrina greitį, saugumą, ekonomiją ir harmoniją su aplinka. Kas mums šiandien yra, ko gero, vienas iš svarbiausių dalykų, nes ateina tam tikra kritinė riba, už kurios jau nebebus galima grįžti atgal. Kitaip tariant, mes gyvename gamtoje, mes gyvename, mus, kaip sako, nešioja žemė, bet kiek jinai ilgai pakęs žmogaus tokį, mūsų žmonių tokį beatodrišką vartojimą ir naikinimą tos aplinkos, kurie gyvena.
Tai nėra vien transportas, nes jis apjungia ir informaciją, ir transportą, ir energiją. Tai iš tikrųjų, tai noriu tiesiog praplėsti šitą visą mūsų matymą, kad mes kūrėme ne tik transportą. Tai yra visiškai pilna vertė atskira transporto šaka, tai yra visiškai unikali atskira transporto šaka, nepanaši, jūs sakant, panaši šiek tiek, tačiau, na, jos palygintis, ją palyginti yra gana sudėtinga su kitomis transporto šakomis. Ir norėčiau dar vieną tokį labai svarbų dalyką pasakyti, kas man labai yra asmeniškai imponuojantis dalykas. Su šio transporto pagalba mes galėsime apgyvendinti neprieinamas teritorijas. Ir tai, kad šiandien sakoma, kad pasaulyje trūksta vietos žmonėms gyventi, kad visi sugriuvę ir labai, kaip sakyti, sugužėję į miestus, kuriuose šiandien gyvena iš tikrųjų didesnė pasaulio gyventojų dalis, tai nėra visiškai tiesa, kad nėra vietos gyventi. Iš tikrųjų, vietos pasaulyje užtektų visiems, jeigu mes sugebėtume tinkamai apgyvendinti tas teritorijas. Ir būtent šito transporto dėka tai įmanoma. Ir vėliau paaiškinsiu, kodėl. Taigi, miestai kenčia labiausiai nuo taršos, nuo avarių, nuo kamščių, nuo eismo spūsčių, nu, ir atitinkamai gimstančio socialinio diskomforto ir būtent čia labiausiai reikalingas naujas transportas. Ir taip, mano skaidrė šokinėja, taigi šiandien dar kartelį akcentuoju, kad šiandien mes dar turime galimybę tapti globalaus verslo, unikalios technologijos ir intelektualios nusavybės bendrasavininkų. Na ir aišku, su visais išeinančiais iš to, sakant, gerais dalykais, kurios ir garantuoja būtent šios technologijos atsiradimas. Technologijų naujų šiandien yra be abejonės labai daug ir tik tai klausimas, kaip jos bus panaudotos. Kokia garantija, kad šita technologija bus palanki, naudinga žmonėms? Garantija yra ta, kad šitą projektą, šitą technologiją kuria žmonės, kurie yra būtent tuo suinteresuoti. Mes negalime pakenkti patį savo, mes tiesiog būtume, ko gero, labai neprotingi, jeigu to norėtume. Ir būtent tai, kad žmonės palaiko šitą projektą ir palaiko jo kūrėją, kuris būtent tuo yra suinteresuotas, garantuoja, kad mes iš tikrųjų esame teisingo projekto kelyje. Taigi, naudos. Aš manau, kad kiekvienam yra svarbu prieš perinant prie technologijos pačios pristatymo, tokio rimtesnio ar ne, tiesiog norėčiau iš anksto pasakyti, kokias gali turėti naudą žmogus, kuris tiesiog prisidės prie šio projekto, parems šį projektą. Aišku, tai yra pirmiausia finansinė nauda. Dividendai, kurie komercinių projektų sėkmės atveju bus išmokami kiekvienam parėmusiam projektą. Ir tai yra trasos, pastatai, infrastruktūros projektavimas, statyba, eksploatavimas. Ir tai yra technologija, kuri bus panaudojama visame pasaulyje. Mes ir esame šios technologijos bendra savininkai. Ir taip pat pelnas iš plėtros projektų, tai yra atskirai linijinių miestų statyba, jų eksploatavimas, tai vėlgi atskira tema. Tačiau būtent transportas yra šių miestų pagrindas. Antras dalykas tai yra pačios kompanijos vertės augimas. Jau dabar kompanijos vertė yra išaugusi ir tai yra įvertinta ir pasaulio įvairiausių šalių, kurios jau dabar norėtų šitą technologiją dėktis ir atitinkamai vertė auga su šituo poreikiu. Galiu drąsiai irgi teikti, kad šitą technologiją galima prilyginti nekilnojamam turtui, nes žinome, kad šiandien dienai mes visi galvojame, kaip iš tikrųjų išsaugoti savo pinigus, išsaugoti finansus. Taip pat labai didelė tikimybė, kad gali griūti ir mūsų finansų sistema dabartinė pasaulyje esanti ir gali tiesiog mūsų pinigai, žmonių pinigai gali tiesiog nutekti savo vertės. Todėl kiekvienas stengiasi išsaugoti savo pinigus ir kažkur tai į juos investuoti. Taigi šita technologija yra iš tikrųjų labai labai rimta šiuo požiūriu.
Na ir visos kitos naudos, tai yra ekologija, mobilumas, socialinė gyvenamoji aplinka ir taip toliau. Tai yra tie dalykai, kurie jau tiesiog savaime ateis, jeigu mes šitą technologiją tiesiog įsidėksime pasaulyje. Tiesiog čia toks dar vienas priminimas, kad esame finišo tiesiojoje. Na ir dabar pradėsiu tiesiog apie tai, kas yra šita technologija, kodėl jinai mums šiandien reikalinga. Mes žinome, inovacijos gyvena jau mūsų aplinkoje, mes be jų neįsivaizduojame savo gyvenimo. Tai yra inovacijos tiek informacijos, komunikacijos ir tie finansų, priekybos ir taip toliau. Ir mes kiekvieną akimirką mes jomis naudojame. Kas yra inovacija? Inovacija yra naujovė, kuri kardinaliai keičia mūsų gyvenimą, padaro jį kokybiškesnį, patogesnį ir tai nėra kosmetinis pagerinimas. Tai yra kažkas labai rimto, kas realiai keičia mūsų pasaulį. Ir aš manau, kad viena iš tokių inovacijų, tai buvo interneto atsiradimas, kompiuterio, išmaniųjų renginių ir daugelio kitų dalykų, kurie na, užtikrina mūsų šiandieninę gyvenimo tam tikrą kokybę. Ne? Ir dabar klausimas yra, taip, atsiprašau. Taip, ir štai dabar klausimas yra toksai pamąstymui. Kairėje mes matome senovinį telefoną, jis nėra toks ir ypatingai senovinis, tačiau gal daug kas jau prisimena jį. Ir palyginkime tą telefoną ir išmanų įrenginį, tą vadinamą telefoną šiandien, kurį mes naudojame. Aš manau, kad jokio panašumo čia mes neižvelgime. O kokią paveikslėlį mes pasitikime po šio senovinių automobilių? Kiekvienas mes galime įsivaizduoti kažką savo, o štai aš pastačiau baltą lengvąjį automobilį, tiesiog jis man patiko. Ir kaip jums atrodo, ar jie labai skiriasi šie du paveikslėliai, šitie du automobiliai? Taigi, matome tos pačius keturis ratus, kėbulą, variklį, lempos, vairas, važiuoklė ir tiesiog visa kita įranga, kuri buvo pirmosiuose automobiliuose ir kuri yra šiandien. Be abejonės, mes matome dizainą kitą, mes matome elektroniką, mes matome galingumą automobilių kitokį visiškai. Tačiau iš esmės, ar kažkas pasikeitė šioje srityje? Kaip matote, kažkokiu pagerinimu aš tiesiog ir nesimato, ar ne? Tie patys automobiliai, kurie greiti, galingi, gražus ir kaip sako, patininguoti, ar ne, jie stovi kamščiuose, jie papuola į avarijas ir realiai ar jie pakeitė mūsų gyvenimą į kažkokį geresnį. Ir netgi jeigu mes palyginsime prieš kelis dešimtmečius važiuojančius lėtesnius automobilius, tačiau daug mažesnius kamščius negu dabar, ko gero jie judėdavo greičiau, negu dabar šitie galingieji greitieji automobiliai, kurie kartais priversti per miestą važiuoti vos ne kokią gerą valandą, aš jau kalbu apie mūsų Lietuvos miestus, ypatingai apie Vilnių. Taigi, jeigu kalbėsime apie inovacijas, na ir kalbant iš tikrųjų ir apie kitas transporto priemonės ir rūšis lygiai tas pats yra. Taigi, jeigu kalbėsime apie inovacijas, tai šiandien dienai mes turime tik transporto modernizaciją, tačiau inovacijos čia yra nerasta. Kai kur to transporto yra per daug, kai kur jo gerokai trūksta ir tam, kad transportas galėtų judėti, reikalingi keliai ir tuos kelius norint nutiesti taip pat reikia įsiskverti į gamtą, gamta priešinasi, žmogus bando ją nugalėti ir kartais pralaimime visi. Ir šiandien dienai jau negana to, kad mums tenka ardyti gamtos harmoniją. Ir šiandien dienai po asfaltu palaidotas giderlingas dirvožemis. Šiandien galbūt tai netrodo dar taip labai grėsminga, bet jeigu mes pabandysime įsivaizduoti, kad tų kelių daugės, ir šiandien mes jau priskaičiuojame, kad kelių yra maždaug tiek, toks plotas,
kokį sudarytų 5 didžiosios Britanijos. Ir su laiku tų kelių reikės vis daugiau ir derlingo dirbožemio galų gale mažės. Galų gale tai taip pat, na, grėsia tam tikrais žmonių, kaip sakant, nemalonumais, ar ne. Ir dar ne, tiesiog norėčiau dabar užbėgti šiek tiek už akių pati savo ir pasakyti, kad šio projekto rėmose mes netgi kuriame ir derlingo dirbožemio atstatymo technologiją. Tai tiesiog pabaigoje prezentacijos aš ir parodysiu, koks platus yra šio projekto matymas, tiesiog panaudojimas ir kokias plačias gyvenimo infrastruktūros rytis jisai apima. Taigi, dar kartelį dabar prie tų tokių nesmagių dalykų, tai yra, kasgi yra svarbu šiandien dienai, kalbant apie transportą. Aišku, vėl pirmiausia, aš grįžtu prie saugos, tai apie tas žūtis, kurias sukelia automobilių avarijos, 1,5 milijono žmonių, ir tai yra tik tai automobilių avarijų netektis. Į šitą skaičių neįeina kita transporto avarijų metu žuvę žmonės, stichinės nelaimės, karai, teroro aktai, jie taip pat yra čia neįskaičiuoti. Ir kalbant apie taršą, aš jau minėjau, kad transportas yra vienas iš didžiausių taršos šaltinių, apie 40% sudaro būtent jo sukeliama tarša. Ir jeigu mes kalbėsime apie greitį, tai šiandien informacija, jeigu mes gauname ir perduodame akimirksniu, pavyzdžiui, užsisakome prekę, ją įsigijame internetu, už ją užmokome, tai jos laukti atgabenant mes galime laukti iš tikrųjų ilgai, nes transportas jisai yra pakankamai ribotas, jo galimybės didėja pačių keleivių ir krovinių srautai, logistikos problemos, plastos, meteorologinės sąlygos, visa tai ir sutrikdo krovinių pristatymą ir štai va tas netitikimas, informacijos greitis ir fizinis judėjimas iš tikrųjų yra šiandien labai labai toli vieni nuo kito. Ir dar vieną tokį įdomų skaičių norėčiau paminėti, 500 milijardų eurų netenka Vilniaus biudžetas vien dėl to, kad žmonės, darbingi žmonės, stovi kiekvieną dieną kamščiuose. Yra paskaičiuota vidutinis vaikas, kiek jie praleidžia kamščiuose ir kiek netenka Vilniaus miesto biudžetas. Taigi, iš tikrųjų, pakankamai įspūdingas skaičius, jis mane gerokai nustebino. Dar tiesiog pasitikrinau keletą kartų, ar tai yra tiesa, bet taip yra, iš tikrųjų, paskaičiuota oficialiai paskelbta apie tai. Taigi, tos trys pagrindinės kritinės rytis – sauga, tarša ir greitis, kurios šiandien reikalauja ypatingo dėmesio. Ir štai aš norėčiau dabar tiesiog trumpai pasakyti, kokiegi yra pagrindinė priežastis, kodėl žmonės susiduria su automobiliais. Tai yra tai, kad visas šitas judėjimas vyksta pirmame lygyje virš žemės. Tiek automobiliai, tiek žmonės, tiek gyvūnai juda pirmame lygyje ir čia susidūrimai yra neišvengiami. Ir kiek pasaulio transporto saugos specialistai beieškotų sprendimų, dėje tokio kardinalaus ir tikrai rimto sprendimo iki šiol nerado. Ir žmonės bandė pakelti, ne kartą bandė pakelti transportą į antrą lygį. Ir tai yra įvairiausiose šalyse sukurtos transporto sistemos, tačiau tai nėra efektyvu, tai yra brangu, tai yra nelankstu ir šiandien dienai tai nėra sprendimas. Ir antras siūlymas ir teigimas, kad tai yra išeitis, tai yra elektromobiliai. Teigiama, kad jie kažko ypatingi ir kažko jie mums padės išgelbės dabartinę situaciją. Tačiau štai keletas priežasčių, kodėl taip nėra. Pirmiausia, automobilių, šitų elektromobilių gamyba yra jau nešvari.
Antras dalykas - elektros energija, kurią jie naudoja, taip pat išgaunama yra iš neatsinaujinančių šaltinių. Tai yra nafta, anglis, dujos ir tokios energijos yra 91%. Ir antras toks momentas, trečias momentas, aš nežinau, ar yra pagalvota apie tai, ateis laikas, kai elektromobilius reikės jau utilizuoti, o kas vyks su jų akumuliatoriais, tai taip pat bus vienas iš taršos šaltinių. Na ir vienas iš paskutinių argumentų, tai yra dabar pastaruoju metu pabrangus elektra, na ir šiokį tokį jau lengvą šoką įvariusi elektromobilių savininkams. Ir paskutinis argumentas, tie patys elektromobiliai, jie stovi, kaip sakom, taip pat sėkmingai stovi kamščiuose, jie taip pat sukelia avarijas ir netgi pati pirma avarija, kuri buvo užfiksuota 19 amžiaus pabaigoje New York'e, jie taip pat sukėlė elektromobilį vairavęs vairuotojas. Taip kad tai nėra išeitis ir pasaulis šiandien iš tikrųjų ieško labai rimtai sprendimo šios situacijos ir pasaulyje reikalingas transportas, kuris sprendžia, o ne kelia problemas. Transportas, kuris spręs šitas visas problemas, jis ir turės teisę vadintis inovaciniu transportu. Ir šiandien aš jau dabar jau tiesiogiai pristatau antžeminę transporto sistemą, inovacinį stakadinio tipo transportą, kuris juda specialiais styginiais bėgiais virš žemės. Be kamščių, be taršos ir be ribų, be kamščių, nes tai yra antras lygis virš žemės, judėjimas viena kryptimi ir atitinkamai jokių kamščių čia būti negali. Be taršos, nes čia jau bus naudojama naujos kartos elektros energija, kurią taip pat gaminame patys ir čia jau bus naudojama visiškai kiti elektros energijos šaltiniai. Ir be ribų, aš kaip ir minėjau anksčiau prieš tai, šiam transportui įdiegti ribų nebus kliūtis nei kalnai, nei vanduo, nei džiunglės, nei smėlynai, nei kažkokios kitos klimatinės, sakykim, sąlygos. Čia yra transportas, kuris galės būti įdiegtas absoliučiai visur, kur tik tai jo prireiks. Kaip matote, tai yra gana patraukliai atrodantis keliai, tokie grakštus elektromobiliai. Ir kasgi tai yra tas mūsų transportas. Kaip minėjau, tai yra tvirtais styginiais bėgiais važinėjantis patikimas transportas, neįtakojantis ekosistemos, negadinantis žemės paviršiaus, pačiai struktūrai įrengti reikia žymiai mažiau lėšų, nereginėjant kitos rūšies transporto, todėl jis yra pakankamai pigus, ekonomiškas ir be abejonės dėl to jis yra patrauklus užsakovams. Ir tai yra inovacija transporto srityje. Ir aš jau dabar galiu drąsiai pripliusuoti šį styginį transportą prie iki šiol jau mums žinomų inovacinių technologijų. Ir netgi pavadinčiau šitą transportą, šitą išradimą internetu numeris 2, nes jeigu kažkada proveržį virtualioje erdvėje padarė dabartinis mūsų žinomas internetas, tai šita technologija daro proveržį fizinėje erdvėje. Ir tai sakyčiau, galima sakyti, internetas numeris 2. Taigi, kas yra, kokie pagrindiniai elementai šiame transporte? Tai yra styginiai bėgiai, pirmiausia, tai yra unikali styginė sistema, styginis bėgis, bepiločiai bėginiai elektromobiliai ir intelektuali valdymo sistema. O štai tokia technologija, tokį projektą įgyvendino 19 amžiaus pabaigoje Rusijoje. Kaip matote, atrodo, štai va, aš ką tik paminėjau, kad yra unikali technologija, nieko panašaus, ne, likti ir neturėtų būti, tačiau lygiai tokia pati sistema, nu, aš taip sakau, sąlyginai lygiai tokia pati, tačiau iš principo panaši sistema jau veikia. Yra elektra varomas vagonėlis, kuris juda taip pat estakada virš žemės. Tačiau turėjo praeiti daugiau kaip 100 metų, kol pasaulis priėmė šitą technologiją, priėmė kaip naudinga, kaip perspektyvė, kaip reikalinga žmonėms. Ir kurgi ta inovacija?
kurgi ta inovacija. Iš tikrųjų, tai yra tie patys dalykai, styginės konstrukcijos, kurios buvo naudojamas ir iki šiol tiek dangoraižių statyboje, tiek tiltų statyboje, tačiau jos pritaikytos taip inovatyviai, kad tai tapo iš tikrųjų inovacija. Inovacija, štai styginės konstrukcijos, jos pritaikytos judėti transportui. Pačios styginės konstrukcijos yra labai įvairios, mes taip pat apie jas šiek tiek pakalbėsime. Na, štai yra pusiaustandžios, lankščios sistemos. Ir prašokom. Ir norėčiau apsistoti būtent tiesios konstrukciją. Kaip matote, taip pat nėra kažko ypatingo, tokio sudėtingo. Tai yra metalinis plieninis bėgio korpusas, kuriame yra iš anksto įtemptos stygos, tai yra ne viena, o visas pluoštelis įtemptų stygų. Ir pati ertmė užpildyta specialiu betonu. Ir štai apačioje tas man tikrai labai imponuojantis dalykas, tai yra ryšių kanalai. Kaip matote, ir ten, kur yra nutiesiama šita transporto trasa, nutiesiama ir gyvybės linija. Kaip galima apgyvendinti neprieinamas teritorijas? O būtent tokiu būdu nutiesus tiesiog transporto liniją, kartu keliaus ir elektra, ir ryšiai, ir internetas. Tai štai ir visa paslaptis, kaip mes galime nutiesti kelius ten, kur iki šiol jų nebuvo. Taigi pačios styginės konstrukcijos yra labai įvairios. Ir realiai, kaip atrodo šita styga, bėgis, kaip matote, čia parodoje demonstruota jų tokios atkarpėlės, tačiau nepaisant to, kad jos yra mažos, įsivaizduokime, galime palyginti, kiek reikalinga būtų nutiesti lėšų, resursų kelio dangai, kur yra, ten, nežinau, gali greitkelis užimti net kokiai 20 metrų pločio ir daugiau. O štai kiek reikia resursų šitai mažai stygai pagaminti. Nepaisant to, kad nėra maža, yra standi, stipri, ypatingai lygi, gaminama, montuojama paprastai ir, kaip matote, labai mažai reikalinga ir pačių medžiagų. Ir dar vienas svarbus momentas, tai yra atsakymas tiems, kurie dažnai klausia, kad sako, ar tai yra saugu važiuoti aukštai virš žemės. Čia yra sumontuota nuvažiavimo nuo bėgo apsaugos sistema, kuri ne tik užtikrina svarbiausius transporto saugos reikalavimus, tačiau ir viršėjus, nes iš tikrųjų sistema yra labai saugi. Plius čia yra ratas variklis, kuris taip pat generuoja elektros energiją. Ir štai visa sistema, kuri ir užtikrina, tai yra ir elektra alternatyvi, ir ratas variklis, ir nuvažiavimo nuo bėgo apsaugos sistema, pati styga bėgis ir visa surinkta viena konstrukcija, ji užtikrina, kad tai yra efektyvus, draugiškas aplinkai ir saugiai ir greitai gabenantis krovinius bei keleivius transportas. Na, šie keletas tiesiog yra pavyzdžių, kokios gali būti skirtingos stygos ir kaip tai atrodo judėjimas būtent šitų transporto priemonių. Stygos yra, styginės trasos yra montuojamos tarp tarpinių atramų ir dešinėje viršuje mes matome ankerinę stotį, tai yra ta pagrindinė atrama ir kuri kartu tarnauja kaip stotis. Galime palyginti, čia tokia yra nedidelė strukta lentelė, palyginti styginį transportą su kitomis transporto rūšimis. Pagal kapitalo išlaidas, veiklos sąnaudas, energijos suvartojimą, pralaidumą, aplinkos taršą, transporto varingumą. Ir tai čia yra lyginama su tramvajimu, to transportu, aviacija, metro, geležinkeliai, vandens transportas ir kiti. Ir štai šita žalioji ikonėlė, kuri simbolizuoja styginį transportą, ji laimi visose pozicijose. Taip yra iš tikrųjų. Ir kaip matote, tai nėra kaip konkurencija, tai yra iš tikrųjų pagalba pasauliui šiuo metu, kai mes galime jau diegti visiškai naują transporto rūšį. Ir čia yra visok apibendrinta visi šio transporto privalumai.
Taigi mes šiandien turime inovacinį transportą, kuris yra antžeminis, greitaeigis, saugus, ekonomiškas, lengvai integruojamas į dabartinės transporto sistemas. Būna klausimas, kad ar tai iš tikrųjų mes jau dabar kito transporto neturėsime, mes dabar tik šitą dėksime. Ne, jokių būdų ne. Jisai yra lengvai integruojamas į miesto transporto sistemą, kur šiuo metu yra labai labai reikalingas. Ir tai yra vienas iš šio transporto privalumo. Aišku, tai yra ekologiškas. Transportas ten, kuris tiesiamas, gali augti augalai, žydėti sodai ir būtent technologijų parkuose. Tai yra ir demonstruojama, kad šio transporto judėjimo zonoje gali laisvai ganytis gyvuliai, bėgioti žvėreliai, augti augalai ir tai yra saugu. Transportas, kuris taupo mūsų laiką, nes jis yra greitaeigis, jis yra komfortiškas, atitinka pačius, tokius, sakyčiau, aukščiausius šiuo metu esančius komforto rodiklius, reikalavimus, standartus. Pilna automatizacija, geografiškai gali būti nutolęs labai įvairiai, kaip jau minėjau, tai yra įvairios klimatinės ir geografinės zonos. Vienu metu gali gabenti didelius kiekius tiek krovinių, tiek keleivių. Daug yra jau numatyta, kad šito transporto infrastruktūra gali tarnauti net iki 100 metų. Ir tai yra tikrai ilgamžiškas transportas. Ne tai, kai mes pas mus dabar keliai yra remontuojami, kas 10 metų tai yra kaip taisyklė, dėsningumas toks jau. Jau yra konkurencingas, nes turi paklausą rinkoje. Ir tai yra transporto problemų sprendimas. Kaip minėjau, kad mums reikalingas transportas, kuris sprendžia, o ne kelia problemas, tai mes jį šiandien jau ir turime. Ir šitas transportas keičia šiuolaikinio žmogaus įsivaizdavimą apie mobilumą. Nes tai yra ne tik transportas, tai yra ir kartu ir logistika, elektroniniai ryšiai, žalioji energetika, daiktų internetas. Ir visa tai veiks vieningoje informacinėje sistemoje. Blockchainas, manau, kad daugumą su tą žodžiu pažįstami esate, kurioje šioje sistemoje visi procesai vyks skaidriai, saugiai ir operatyviai. Ir tai sutikite, tai nėra atskira vien tik transporto rūšis, kaip, pavyzdžiui, automobiliai, kurie negana to, kad yra atskira transporto šaka, transporto pramonė, tai yra dar atskirai statomi keliai, atskirai statomos stotys, pastatai, tiltai atskirai, o čia yra viskas viename. Na, čia tiesiog toks kaip ir priminimas, kad naujovės sukuria žmonės, kurie sugeba mąstyti kitaip. Ir pristatau Anatolijų Junickį, tai yra naujo pasaulio inžinierius, jis save taip vadina, jisai tiki ir žino ir savo visų gyvenimų siekia, kad ateitų naujo pasaulio laikai, naujas pasaulis, kuriame būtų saugu, gera ir ramu gyventi. Ir jo pagrindinės idėjos yra tai, kad Žemė yra geriausia planeta viso visatoje ir ją reikia išsaugoti savo palikuonėms. Ir štai jo nerimas dėl to, kad liko labai nedaug laiko, kad galėtume kažką dar padaryti ir tai yra riba, ar tie riba, po kurios jau kelio atgal nebus. Ir jis savo visą gyvenimą paskyrė tam, kad sukurtų technologiją, kuri galėtų pakeisti žmonių gyvenimą kardinaliai. Mes šiandien kalbame tik apie antžeminį transportą. Jo idėjos siekia dar toliau. Na, šiek tiek apie tai užsiminsiu pabaigoje. Ir jisai save, tai aš dar tiesiog norėčiau pristatyti, kad tai yra inžinierius, tai yra mokslininkas, tai yra verslininkas, tai yra išradėjas ir daugelio įvairiausių mokslinių darbų autorius. Ir jo idėja kažkada buvusi tik vieno jo galvoje, kai jie parėmė žmonės, ji tapo projektu, tapo technologija, tapo verslu ir šiandien jau jisai eina link to, kad jį tampa pasaulio reiškiniu. Savais pristato kaip styginių sistemų inžinierių, autorių ir generalinių konstruktorių. Ir šiandien ši proveržio technologija jau įkūnyta įvairiausiose transporto infrastruktūros kompleksuose.
Taigi, čia yra didžiulis žmonės šuolis į naują komunikacijų, verslo ir gyvenimo lygį. Tiesiog dar kartą akcentuoju, kad mes šitą technologiją keičia iš tikrųjų mūsų gyvenimo lygį. Aišku, vienas žmogus tikrai negalėjo viso to padaryti. Buvo sukurta tarptautinė inžinierijos įmonė, kuri užsima inovatyvių antžeminių transporto sprendimų projektavimų, statybą ir priežiūrą. Jos pagrindinė įmonės buveinė yra Baltarusijoje, o dar bendrovė turi savo projektavimo, konstravimo centrus, gamybos patalpas ir technologijų centrus Baltarusijoje ir Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Taigi, sava nuosava gamyba, nuosavos patalpos, projektavimo ir konstravimo centrai ir visa tai yra jau kaip ir rimta mūsų realybė. Mes turime labai rimtą technologinį ir intelektualinį ir gamybinį potencialą. Šiandien pas mus šitą technologiją kuria ir tobulina daugiau kaip 600 aukščiausios kvalifikacijos specialistų. Pati technologija yra patentuota, kiekvienais metais patentų gaunama vis daugiau ir daugiau. Pademonstruota jinai jau yra 21, taip, atsiprašau, užšokinėjančias skaidrės, pademonstruota yra ir 21 pasaulinio lygio parodoje ir kaip tik viena iš paskutiniųjų, kaip minėjau, buvo Expo 2020 pasaulinė inovacijų paroda ir ten mes turėjome iš tikrųjų labai didelį įvertinimą. Pati gamyba yra sertifikuota, dėl ko pačių transporto priemonių ir transporto infrastruktūros sertifikavimas yra pakankamai jau nesudėtingas procesas, nes pagrindas yra tai, kad pati visa gamyba ir visi technologiniai procesai yra jau paremti labai atsakingų požiūrių ir ten yra įgyvendinti visi reikalingi procesai ir sertifikavimo būtent srityje. Šiandien mes jau turime iš 12 transporto priemonių, turime 6 sertifikuotas ir tai yra 7 skirtingos keleivinio transporto priemonės ir 4 skirtingos krovininio transporto priemonės. Iš keleivinio transporto priemonių čia yra pademonstruotos štai kelios, visiškai skirtingos, nuo super lengvos klasės iki greitaeigių transporto priemonių ir jų judėjimo greitis yra nuo 150 km per valandą iki 500 km per valandą greitis. Iš krovininių mes taip pat turime keletą transporto skirtingų priemonių, jų judėjimas yra nuo 120 iki 150 km. Ir vienas iš paskutinių ir svarbiausių sukurtų technologinių sprendimų, tai yra konteinerinės transporto priemonės, kurios šiuo metu būtent yra labai paklausios ir komercinių projektų kaip ir pagrindas. Praktiškai šita technologija yra realizuojama, kaip minėjau, 2 technologijų parkuose, tai yra šalčio sąlygomis išbandoma, testuojama ir tobulinama ekotechnoparke Baltarusijoje ir kitas technologijų parkas, kur išbandomas visas transportas, yra tropinio klimato sąlygomis, tai yra Jungtiniuose Arabų Emiratuose, Šardžos Emirate esantis technologijų parkas. Ir štai čia yra kaip tik vat, mūsų kūrėjas, generalinis konstruktorius prie įėjimo į įvažiavimo į technologijų parką Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Ir štai čia pirmieji sertifikuotos transporto priemonės, kurios čia yra išbandomos. Ir tai yra daugiau negu transportas, tai yra, kaip ir minėjau, tai yra naujos kartos informacijos, energetinė ir transporto tinklas. Ir štai pagrindiniai taškai, kuriuose šitas transportas yra išbandomas ir testuojamas, tai yra technologijų parkai ir šalia to yra statomi kartu ir ekologiški namai.
Tai yra taip pat mūsų gyvenimo infrastruktūros šalia transporto technologijų rimti tokie objektai, kurie ir leis užtikrinti, kad gyvenimas galės būti visiškai kitoks. Tai yra žaliosios zonos, kuriuose žmonės galės gyventi švariai, tvarkingai, kvėpuoti grynu oru ir visus savo reikalingus tikslus ir reikalus sutvarkyti greitai judėdami transporto linijomis, kurios aplink kurias, šalia kurių ir kursis šie miestai. Šita koncepcija buvo pademonstruota ir Jungtinėse Arabų Emiratuose vykstančioje parodoje. Tai buvo pademonstruotas maketas. Na ir keletas dar atskirų projektų, kur galima šitą transportą yra panaudoti. Tai yra jūrų uostai, jūrų uostų projektai, kur tiesiai iš krovininių iš laivų galės į sausumą būti gaminami tiek keleiviai, tiek kroviniai. Tai yra kalnų projektas, kur susisiekimas bus užtikrintas greitas, saugus per kalnus, kur šiandien dienai tai yra tiesiog neįmanoma. Tai galimybė vienoje trasoje paleisti tiek krovininį, tiek keleivinį transportą. Ir štai šiandien mes, kaip ir minėjome, esame finišo jau tiesiojoje ir dar šiandien turime galimybę prisijungti prie šio projekto. Taigi aš jau šiandien einu į pabaigą. Visi, kurie norėtų dar pasidomėti šią technologiją, galima rasti visus atsakymus į rūpimus klausimus monografijoje 100 klausimų, 100 atsakymų. Ir visa tai yra paskelbta. Galima surasti šias leidinius Junickio tinklapiuose, Anatolijus Junickio tinklalapiuose, junicki.com, junicki.engineer. Taigi, dėkoju šiandien jau uždėmesį. Artimiausi webinarai, kurie pas mus yra numatomi technologijos tema, tai yra gegužės 10 diena, 18 valanda. Ir visi, kurie norėtų kurti sėkmingą verslą būtent šio projekto pagrindu, gali taip pat išklausyti patarimus ir informacijos gauti gegužės 11 dieną vyksiančiame duplikacijos webinare, kurį ves mano kolega Aurelius Krašės. Taigi, aš šiandien jau atsisveikinu, dėkoju už dėmesį ir už kantrybę ir linkiu visiems gražaus pavasarinio gegužės mėnesio. Jeigu turite klausimų, prašome užduoti ir mielai į juos atsakysiu. Jeigu klausimų nebus, tai aš tiesiog iš anksto jau atsisveikinu ir linkiu visiems sėkmės ir geros nuotaikos.